Mylima Rojaus Trejybė, aš prašau atsakymų mokymo iš kurio nors vieno iš jūsų trijų. Nekartą man teko girdėti iš savo dvasinių brolių ar sesių, sakant, kad visa informacija yra vandenyje. Ir kai aš paklausdavau, tai kokia ta informacija, kas yra ta visa informacija, nekarto neišgirdau iš jų atsakymo. Mokslininkai, tyrinėjantys vandenį, turi jau daug atsakymų. Ir vadina jie vandenį taip pat gyvojų kompiuterių, sakydami, kad visa informacija yra vandenyje. Bet aš taip ir negirdėjau iš jų, kokia ta informacija. Nors jie ir tyrinėja vandenį, ir turėjau daug atsakymų. Tačiau yra ir tokių klausimų, į kuriuos jie negali atsakyti. Ir neseniai Britanijos karališkoji chemijos draugija pasiūlė 1000 svarų premiją tam žmogui, kuris atsakys į tokį klausimą, kodėl karštas vanduo užšąla greičiau negu šaltas vanduo. Paėmus tos paties talpos indą, kuriame yra, viename iš jų yra vanduo 100 laipsnių temperatūros, o kitas 36. Ir įdėjus juos į šaldymo kamerą, karštas vanduo užšąla greičiau. Mylima Rojaus Trejybė, paaiškink mums, kaip yra su tuo vandeniu ir kokiagi ta visa informacija yra tame gamtiniame kompiuteryje. Mano mylimieji vaikai, aš esu trečiasis šaltinis ir centras, kurį jūs vadinate begalinę dvasę, motiną sesę. Aš lovinu ir garbinu jūs, girdėdamas jūsų nuoširdžią gyvos komunijos išraišką, iš jūsų atsivėrusių dvasinių gelmių. Mes susiliejame mano gyvame virpesių vandenyne. Jūs tampate tie kupini manosios meilės, manieji vaikai. Kokia yra nuostabi harmonija, kada kalba jūsų viduje dvasinė gelmė. Aš pripildo visą kosmosą nuostabių dvasinių virpesių, kaip gyva vandenyna. Sklinda tie virpesiai per kosmosą. Specialiomis energetinėmis grandinėmis. Sklinda tam, kad pasiektų kiekvieną kūrinijos kampelį, kiekvieną planetą, kiekvieną gyvybingą mano į vaiką. Jūs puikiausiai žinote, kad jūsų evoliucija Urantijoje prasidėjo gyvybės plazmos implantavimo vandenyje. O iki to laiko buvo atlikta daugiau negu 500 000 eksperimentų su gyvybės plazma, kuri būtų tinkamiausia jūsų planetoje pradėti evoliucinę gyvybės kelionę pas mane. Šitie eksperimentai modeliavo tą cheminę formulę, kurios pagrindą būtų galima vystyti gyvybę jūsų planetoje atitinkančią tiek planetos tankį, dydį, atmosferos spaudimą, kad būtų galima tai gyvybei kuo palankesnėmis sąlygomis siekti dvasinės gelmės, atveriant save man. Ir kada jūsų aplinka buvo pasirengusi priimti šitą nuostabią gyvybės plazmą,
kurios pagrindu buvo patvirtintas vanduo. Tai dviejų vandenilio atomų ir deguonies susijungimas, kad galėtumėte iš to pasiekti tai, ką aš jums esu suteikęs čia, kūrinijos, visos kūrinijos centre, rojui. Įsivaizduokite gyvybės plazmą, kurioje nėra jūsų laisvos valios, nėra jūsų dabartinės gyvybės formos išraiškos, pasireiškimo, bet jau toji gyvybės plazma turėjo šitą potencialą, kurį jūs dabar matote savo akimis, žvelgdami net į savo fizinį pavidalą, kuris beveik 80% pripildytas vandens. Ir visiškai natūralu, kad tokia jūsų fizinio kūno struktūra, kur viešpatauja vanduo, jūsų smegenyse yra net 85% vandens, turi daug informacijos jūsų mokslui. Tačiau jūsgi sakote, kad aš esu jūsų žinių ir proto šaltinis ir centras. Aš esu jūsų informacijos šaltinis ir centras. Ne materija, kokia jį bebūtų informatyvi vandens molekulė. Esu aš visagalis ir visai išmintis informacijos šaltinis ir centras. Reiškia, tai, kas sudaro jūsų materialų apvalkalą, jūsų kūną, jūs galite puikiausia suvokti tik materialia prasme. Tačiau, ką jūs patiriate per atsivėrimo akimirką, per gyvąją komuniją su manimi ir su kitais mano dviem lygiaverčiais rojaus trybės partneriais ir nariais? Kokia tai informacija sudaro jūsų toj būseną? Koks vanduo gali išreikšti šitą informaciją? Jūs atradote ir net nufotografavote, kaip pasireiškia vandens atomo molekulė, kada sakote gražius žodžius, maldo žodžius ir kaip ta struktūra būna iškraipyta, kada jūs keikiate šalia tos pačios vandens molekulės. Tai tik parodo, kad virpesiai veikia ir tą pačią materiją. Virpesiai. Tie, kurie atitinka mano valią, jie veikia vienai, kurie prieštarauja mano valiai, veikia kitaip. Jūs per vandens molekulės analizę galite suvokti, kaip jūs vieni su kitais bendraudami gėrio, grožio teiginiais ir išraiška veiksmais galite skatinti sveikimo procesą materialiame kūne. Pažeistos energetinės pusiausvėros atstatymą. Arba priešingai, jūs galite uždelsti energijos pusiausvėros atstatymą. Tačiau vis tiek, tai yra tik mažytė dalelė tos informacijos, kurią jums suteikia dviejų vandenilio ir deguonies atomų perteikiama informacija. Jūsų dvasinė gelmė ir atsivėrimas dvasiniams šaltiniams ir centrams modeliuoja jūsų vandens struktūrą jūsų pačių ląstelėje. Jūs turite
limfą, turite kraują, jūs per daug nesusirūpinate, kad tai yra taip pat atitinkama vandens struktūra. Ir jeigu jūs palaikote gyvybingą dvasinį ryšį su mumis, trimis šaltiniais ir centrais, tai jūsų vandens išraiška fizinėme kūne turi vienokią struktūrą. Be šito ryšio jūs turite kitokią struktūrą ir to informacija gali būti nuskaitoma jūsų materialių įvairių tyrinėjančių įrenginių. Kada mes kreipiamės į jūs, esančius kol kas materialių apvalkalų, apvilktus dvasinius mūsų vaikus, mes vis tiek su jumis bendraujame kaip dvasio šaltinis ir centras. Ir į jūs mes kreipiamės kaip į dvasinius mūsų vaikus, o ne kaip turinčius materialų pavidalą. Ką jūs vadinate žmogiškuoju kūnu. Mes kreipiamės ne į jūsų kūną, kuris pripildytas vandens, bet į tai, kas šitame kūne turi dvasinę kibirkštį ir dvasinę gyvastį. Štai kodėl jūs per daug, būdami net ir mokslininkais, susitelkite ties materijos išraišką ir ties tą informaciją, kurią galite gauti įvairių materialių prietaisų dėka. Tada analizuodami įvairią šitų prietaisų pagalbą, suteikiamą informaciją, jūs darote daugybę išvadų, kad vanduo suteikia jums visą informaciją. Jūsų gyvenimo, pradinio gyvenimo terpė buvo vanduo. Įsivaizduokite, jeigu įterpus gyvybės plazmą vandenino druskingumas buvo lygiai toks pat, koks dabar jūsų materialiu žmogiškuoju pavidalu esantis žmogaus kūnas suteikia tą pačią druskingą koncentraciją kiekvienos jūsų gyvos ląstelės skalavimui, prausimui. Ta pati koncentracija. O jų kūnas jau yra tiek milijonų metų vystytas. O koncentracija nepasikeitė. Vandeninė koncentracija pasikeitė. Nuo tos akimirkos, kada buvo implantuota gyvybės plazma. Tuo tarpu jūsų kūne ji išliko pastovi, atitinkanti būtent tą gyvybinę cheminę formulę, kurią buvo patvirtinęs jūsų vietinės visatos sūnus kūrėjas prieš įdiegiant. Jau, kaip aš jums minėjau, pusę milijono kartų eksperimentu atrinktą gyvybės plazmos cheminę formulę, kurios pagrindu ir buvo būtent tas truskingas vandens tirpalas, atitinkantis tos akimirkos vandenino druskingumo koncentraciją. Kokią gali padaryti
jūsų mokslininkas išvada, arba ką jis gali pasakyti, kokią informaciją pateikia tas jūsų kūnas, turintis vandens, tiek daug vandens. Apie tą vandenino druskingą koncentraciją prieš daugybę milijonų metų, kada buvo įdėkta šita gyvybės plazma. Jis apie tai nieko negali pasakyti. Todėl, mano mylimieji vaikai, informaciją talpina ne tik tai vanduo, ją talpina kiekvienas elementas. Žiūrėkit, jeigu jūs imsite vandenilį, jis degus. Degunis taip pat skatina degimą. Tas procesas stiprėja. O kada jūs sujungiate du vandenilio atomus ir vieną degunies atomą, atsiranda ta aplinka, kada tie patys atskirai buvę ir skatinantys degimą atomai sujungti į vieną naują elementą vandeniu gesina ugnį. Kodėl taip yra? Jūsų mokslininkai per daug nemąsto. Lygiai taip pat ir dėl to karšto ar vėsaus vandens greitesnio užšalimo. Čia nėra paslaptis. Taip kaip keičiasi vandens molekulės struktūra. Kada jūs sakote gražius žodžius arba siunčiate prakeiksmus kam nors, tai reaguoja atomas. Lygiai taip pat ir turint karštą arba vėsų pavidalą, atsiranda atomo struktūroje pasikeitimų. Išsidėstant tarp elektronų žiedų atitinkamo intervalu, kuris vienu atveju padidėja, kitu atveju sumažėja. Ir tai turi įtakos šalimo procesui. Tai tas pats, jeigu būtų jūsų palyginimui, kada yra aktyvus veikimas, kada kūnas jūsų yra iššilęs, jūs galite daug greičiau patirti bet kokio šalto gūsio poveikį, negu jeigu jūsų kūnas bus sustingęs ir jūs dar mėginsite taip pat paveikti tą kūną kokiu nors šalto gūsio poveikiu. Tai bus tarsi inertinis kūnas. Ir inertinis kūnas daug ilgiau trunka, kad pajaustų šitokį šalto gūsio efektą, negu į tai reaguoja aktyvus kūnas, neinertiškas. Tai jūs čia galite ir palyginti, tas karštas vanduo ir vėsus vanduo, jis turi kitokią atomo išraišką. Tarp elektronų žiedų ir branduolio protono. Ir judėjimas atomo viduje taip pat įgauna kitokius greičius. Ir tai skatina tokią reakciją atomo viduje, kad jis būdamas tuo metu aktyvesnis, greičiau pasiduoda užšalimui, negu tas inertiškas atomas. Suskit,
Anglijos mokslininkams paaiškinimą ir pasirinkti tuos 10 000 svarų. Linkiu jums ramybės. Mano meilė yra jūsų viduje. Patirkite ją būseną. Ir mėgaukitės ją. Maudykitės joje. Aš esu jūsų viduje visada. Niekas negali atskirti manęs nuo jūsų. Tik jūs patys galite nusigręžti. Aš niekada. Aš myliu jūs visus ir kiekvieną iš vidaus. Ačiū tau, mylimą begalinę dvasę, motiną sesę, už šį mokymą. Manau, jau mane.